Panašu, didžioji ryte pagaliau rodo atitinkamus rezultatus. Taigi, šiandien panašu, oras nelepins, vėjas didelis, lietus nusimato, nusimato lietaus gauti. Kaip standartiškai į kartą metas išeinu su tą didelį ryte, tam, kad nusivilt, bet kartą metas reikia nueiti. Išbandyt, kol nėra žemių, visų nėra šitų žolių, nėra visų vabzdžių, per miškus praeit, biškai per pievas gal kokios neužterstas tokias. Ir šį kartą maloniai nustabino, iš tikrųjų pats pirmas signalas, atrodė iškasiu kamštelį, nes labai aukštas toks signalas buvo, bet va, prašau, puikus laikrodis, smagu rasti tos tokius laikrodžius, aišku, jie biškai nuo vėjo nusukti. Čia aukso nėra, nieko jame ypatingo nėra, neveikia, bet vien dėl kolekcijos fainai jos rasti. Pagaliau atsirado ir pirmoji monetėlė senesnė su šita didelė ryte. Aišku, su daug neieškau, bet kiek iškojau, vat, pirmą monetą. Nepasakyčiau, kad išgiliai, bet reiškia ir su ją galima mažesnius daiktus, mažesnės monetas surasti. Gerai, krikštas, pirmą seną monetą. Visą laik smagu jas rasti, net jeigu tai ir baratinka. Nu va, ir po visų paieškų. Bet čia pabūjus ant tokio lietaus po poros minučių, tektų grįžti šis namo. Dar vienas iš senesnių radinių, toks kaip atrodo nuo sakties dirželio, bet tas apdirbimas atrodo super senas. Mano tas rantukai tie visi, tai šitie dažniausiai būna nėdint senų daiktų. Tai sunku pasakyti, ar čia tiesiog kaip imitacija tokia taip išėjo, ar čia iš tikrųjų koks gentinio laikotarpio dirbinukas. Nes vat matosi tie visi ranteliai, dažniausiai tai būna ant tokių gan senų daiktų tokie žymės. Geras, įdomus tokie radiniai. Čia eilinės dvi kapeikas, kai matot, sovietinės. O čia vakar dienos vėjo padariniai. Tvoros sekcija viso gero. Gerai, kad nepataikintų namelių. Bet va, išruojo panašu pakankamai sveika pušį čia. Čia reikės dar praieškoti, pradetektuoti. Abejoju, kad kažką čia ypatingai rasiu, bet įdomiai čia giliai eina. Panašu tai šaknis. Neprasileisti būtų smagiai. Jo, miške gal neieškosiu šiandien. Panašu, didžioji ryte pagaliau rodo atitinkamus rezultatus. Turim nuostabią monetą. Visgi aš galvojau, kad čia bus kažkas panašaus į vieną kapeiką pagal šitą pagal signalą. Bet panašu į $2. Tikrai išskirtinis radinys. Išskirtinai puikiai išsilaikė. Labai gerai. Užskaitytas išėjimas, užskaityta diena. Šiandien tikrai įdomių daiktų pavyko rasti. Nestandartinių ir panašu dar vienas iš retesnių. Čia tikriausiai aš padariau šitą. Tai ženkliukas, sovietinis, aišku, dar reikia atplauti, kad normaliai matytis. Liktis. Čia tikriausiai gatov k trudu į zašytą ir arba oronę SSSR. Čia toks panašu kažkokį, man atrodo, suradęs. Tai gal su vyru vidury čia liktis moteris.
radinukas. Tai va šitas toks kaip ornamentai kažkokie čia matosi sukorodavę, tai jis tikriausiai buvo pritvirtintas prie geležies kažkokios, tai atrodo senas, bet sunku pasakyti, nuo ko čia toks galėtų būti.